Hot FM pristato. Gegužės 15 dieną 19 valandą renginių oazėje Crystal Club. Bušido turnyras SWAT 42 Sakura. Pajėgiausi ir perspektyviausi Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Pirmą kartą SWAT turnyruose susikaus merginos pagal ką vienas taisyklės. Tu turi tai pamatyti. Bušido turnyras SWAT 42 Sakura. Gegužės 15 dieną Kaune. Daugiau informacijos bušido.lt.